Sveiki Facebook draugai ir visi kiti, kurie matysit šį video. Su jumis Aurimas. Ir šiandien aš būsiu ne vienas, pas mane atvyko vienas svečias, Darius. Sveikas, Darius. Aurimai. O, sveiki. Tai va, manau, šiandien bus tikrai įdomus video, vien dėl to, kad ne aš vienas kalbėsiu ir gaminsiu kokteilių, o mes tai darysim kartu. Taigi, manau, Dariau, netimpam laiko, kaip visada, chebra. Istorija, receptas, kokteilis. Į parą. Einam ieškoti produktų. Einam ieškoti produktų. Einam ieškoti produktų. Tada vodį dabar perduotų Dariui. Jo, ko gero trumpai apie save. Aš save galiu skaityti profesionaliu barmenu, nors to žodžio labai nemėgstu kažkaip tai, bet paskutiniu laiku labai dažnai klausia kažkas, kiek laiko dirbi. Tai kai pasakau, kiek metų dirbu, tai tikrai suprantu, kad ir žmonėm labai įdomu būna ir pačiam suvoki, kad tikrai daug. Nes pasirodo už baro, su baru susijęs, metai tai jau yra 30 metų, kada dirbu, nes pradėjau nuo 22 metų, tai dabar yra 30 metų, kada niekaip neišeinu iš tos sferos. Aišku, pati pradžia buvo, kada dirbau bare, dabar paskutiniai 5 metai, 6 jau bus, kada dar dirbu Kėdainių profesinio rengimo centre profesijos mokytojo, dalinuosi patirtim su būsimais padavėjais barmenais. Ir važinėjo į privačius renginius su vadinamu mobiliu kokteilių baru. Tai vasaros parduotos, tačiau važiuojam, dirbam, gaminam. Mokslo metai prasideda, tada dirbam daugiau mokyklų ir mažiau renginių. Tai va taip tiek trumpai ko gero apie save. Gerai, Darius, dabar gal tada trumpai galėtum papasakot apie šios dienos kokteilį. Kokį mes kokteilį gaminsim, galbūt jis turi kažkokį tai pavadinimą, kažkokią tai atsiradimo istoriją ir panašiai. Jo, šiandien pasigaminsim kokteilį, kėdainiečiai gal kurie dalyvavo renginiuose ir girdėjo ir matė apie jį. Jo pavadinimas yra toksai gražus kėdainietis, o kaip jis atsidūrė, atsirado tas kokteilis, jis dabar, jeigu kad nesumilu, to gero atsirado prieš 12-15 metų, kada agurka kokteilį buvo sutik kažkaip ir nelabai populiaru, šiai dienai yra populiarus, įvairūs vaisiai, sakykime, ir tas pats agurkas kokteilį, bet tuo metu buvo tokia mintis, kad reikėjo sukurti kokteilį, kuris prezentuotų ir ne tiek, kad prezentuotų, jį būtų paprasta pasigaminti, nesudėtingi ingredientai ir kaina, kad nebūtų didelė. Tai vat tuo laiku buvo tas toksai vienos organizacijos, gal galima pavadinti taip, tokie mintis. Tai jie manęs paprašo, aš ten kelis variantus sukūriau, jie tai pasirinko vieną kitą ir paskui man dar šovė mintis, jeigu kažką tai pakeisti ir į kokteilį įdėtą agurką, tai atitiktų ir mūsų miestą, sakykime, tradicijas. Kėdainiečiai, kam patinka, kam nepatinka, kad vadinama agurkų sostinė, bet mes... Šiek tiek atsiprašau, Dariau, tave trumpam nutrauksiu. Minėjai, kad Kėdainiai yra agurkų sostinė, tai aš norėčiau užakcentuoti šį dalyką, ypač savo video fanams, kurie nėra kėdainiečiai. Mano miestas Kėdainiai dar kitaip vadinami agurkų sostinė ir tai nebereikalo, nes nuo 19 amžiaus ši daržovė buvo masiškai auginama Kėdainiuose. Taip pat nuo 1997 metų buvo pradėta organizuoti kasmetinę agurkų šventę. Tai tiek. Žodis tau, Dariau, ir gali pasakoti istoriją savo toliau. Agurkų sostinė, bet mes nuo to niekur nedingsim, ko gero ir liks, man tai labai patinka, kad kiekvienas miestas turi kažkokį tai tokį cinkelį savo. Tai va, taip ir atsirado tas kokteilis, greitai pagaminamas, gaivus, paprastas, gaivus ir skanus. Tai va, tai iš tikrųjų labai noriu paragauti šio kokteilio. Aš pats prisipažinsiu apie tą kokteilį, jau žinau keletą metų, bet niekad neteko jo ragauti. Tai tikrai
labai noriu. Ir mes tada dar kartą šiek tiek čia susiruošim viską ir netrukus jums visiems parodysim, kaip pasigaminti skanų kokteilį, bei papasakosim šio kokteilio receptą ir nurodysim jo ingredientus. Nu ką, gaminsim šiandien kokteilį kėdainėtis. Aš paskui dariu. Jo, gaminsim du kokteilius. Mums reikalinga bus citrina, mėta, agurkas, agurkų sirupas ir šiandien mes naudosim degtinę bulvinukę. Kodėl pasirinkau tą bulvinukę? Galima gaminti iš tikrųjų šitą kokteilį su bet kokiu baltu jūsų mėgstamu gėrimu. Tai gali būti tinkamas yra ir romas, ir džinas. Džino skonis šiek tiek yra intensyvesnis. Tai gal daugiau tiktų romas arba degtinė. O bulvinukę pasiėmiau todėl, kad kai visi žinom, kad degtinė paprastai gaminama yra už žuvišų rūgių, o mes kokteilį gaminam su agurku užaugintų pas mus, tai lygiai taip pat kaip ir bulvė užauginta pas mus, lai būna degtinė naudojama bulvinukė. O tada dar nepamiršom, reikalingas jo limonadas. Tai va, pirmoji eilė, tada mes prisidedam taurę. Aš tau dar tai nieko, viską pats prisidedė. Prisidedam ledo, kad atšaltų. Taip, turim ką. Dabar pilam po 50 ml mūsų lietuviškos bulvinukės. Nes taurė nėra maža, 20 ml pilam agurkų sirupo. Ir užpilam limonadą. Limonadą, aišku, galima pasidaryti tiek, kas nori. Jo, pilna taurė. Galima limonadą pasidaryti ir naminį, bet kaip minėjau, šitas kokteilis sukurtas ir sugalvotas yra tam, kad būtų jį galima pasidaryti greitai, paprastai ir pigiai. Tai paprastesnis variantas tiesiog nusipirk. O limonadas spraitas, ar neskaniausiai? Jo, su spraitas tai klasikinės. Įsimaišom viską. Papuošimų ir aromatį mes citrinos, jis papildomai duos ir aromatą, galime dėti pats. Nu. Ir dar mes šiek tiek įspausim laimo sulčių. Tiesiog ranka pilnai nespaudžiam lietuvę. Dar pamaišom viską. Ir jeigu kokteilis vadinasi kėdainietis ir turi atspindėti mūsų, sakyti, miesto tradicijas kažkokias, mums reikalinga ir būtinai akcentas agurkas. Tai mes įdėsim keletą juostelių agurkų. Tiesiog išsipsimėti viršaus. Dar čia mėtos? Jo, nes vasara karšta, mums norisi kažkokio tai gaivumo, o citrina, mėta, vanduo, sakykime, tikrai suteikia papildomą to gaivumo. Nu, tai va. Nekantrauju paragauti. Šiaudeliai, ką, visiems į sveikatą, Aurimui į sveikatą. Ačiū. Ir ką, mūsų operatoriui kuris. Jo. Tai mes dabar sudaušim, kalinai į sveikatą. Paragaujam, vertinam.
geras, senus labai kokybinis. Daug tokių ir kvapų, ir skonio jaučiasi, bet viskas taip labai gerai suėjo. Nu, tai va, sakau, jo esmė ir buvo, kad būtų paprasta, pigu, greitai. Tai va, liktai toks atrodo, kas čia gali būti, bet elementariai agurkas, limonadas, tas alkoholis, jis, sakykim, neturi čia tos tokios didelės reikšmės, paskęstais tam, ir mėtas, kaip ir citrinų, ir agurkė, tai... Tai nu va, pagaliau pirmą kartą paragavau, tikrai geras, kad jis kokybinis. Tai va, Hebra, viską matėt, tai tikrai siūlau pasigaminti, išbandyti, tikrai nenusivysit. Labai gaus pasakytas kokybinis. Nu ką, Hebra, aš toliau gėlių kokybinį. Darius turbūt negali, nes vairuos šiandien, nes jis čia atvyko pas mane, aš čia galiu vykti, Dariui reikės važiuoti. Tikrai geras kokteilis. Tai turbūt šiandien bus viskas. Gal pradžiai Dariu dar pasakyk, kaip tave būtų galima rasti, jei reikėtų savo šventėjai va tokio profesionalo. Jo, ko gero lengviausia būtų surasti Facebook'e. Facebook'o paskyra kokteilis jūsų šventėje. Arba Darius Biriukas, lygiai taip pat Facebook'e ir tada jau nuorodas visą straipą. Tai va, gal kažkada ir susimatysim jūsų. Taip, ir be abejo nepamirškite ir manęs. Mane galite rasti YouTube'e, parašę Aurimo baras, surasit. Ir jei patiks šis video, tikrai nesidrovėkit, spauskit like, komentuokit, pasidalinkit ir manau bus smagu toliau kartu gaminti kokteilius. Tai dar kartą ačiū Dariau. Ačiū. Žiauriai buvo smagu ir tokia įdomi patirtis iš tų pastarytų profesionalų. Gal ir ne pirmą kartą gaminam. Jo, tai gerai tada, draugai. Tai šiandien tiek ir iki kitų kartų. Iki.